Sekmadienį Šiauliuose baigėsi Lietuvos dviračių sporto plento čempionatas, po kurio paaiškėjo, kas atstovaus Lietuvai Londono olimpiadoje. Vyrų elito 170 ir 30 km grupinės lenktynės Šiaulių gatvėmis ir keliais laimėjo 26 Gediminas Bagdonas, antras buvo 25 Aidis Kruopis, trečiasis prieš tai individualiuose lenktynėse nugalėjęs 24 Ramūnas Navardauskas. Visi trys vyrai finišavo beveik vienu metu. Oficialus jų laikas 4 valandos 15 minučių 18 sekundžių. Į olimpiadą pasirinktas Ramūnas Navardauskas, po lenktynių rezultatų šiaulietis Gediminas Bagdonas nuolat palaikomas savo sirgalių. Atvažiuoja čia mano visas palaikymas, Bagdas fan klubas, tai ir palaiko. Viskas džiaugu čia. Ir Lenkija atvažiuoja visur, labai fainai. Vis garbė gyvenime pasakyti, kad dviračių sporto olimpiadas startavau. O vien reikia ir gerai pasirodyti, nes vien startuoti irgi nelabai malonu, jeigu nesugebė baigti varžybų. Sekmadienį per grupinės lenktynės likusi 5 Lietuvos dviračių sporto plento rinktiniai Londone atstovaus Rasa Leleivytė. Aš manau, kad kiekvieno sportininko svajonė yra atsirinkti olimpinės žaidynės ir jose dalyvauti. Tai čia, sakykime, labai patenkintas ir čia yra vienas iš tikslų, kurių norėjau. Lietuvos dviračių plento čempionato moterų grupinės lenktynės sekmadienį Šiauliuose laimėjo Inga Čilvinaitė. 104 ir 80 km nuvažiavusi per 2 valandas 54 minutės 39 sekundės. Sidabrą iškovojo Svetlana Pauliukaitė, bronzą Katažina Sosna.